Pakalbėkime apie gyvenimą ir jo prasme. Esi tėvas, vyras. Kaip manai, jau turėdamas pareigas ir tam tikrą socialinę padėtį, kokia tavo gyvenimo prasmė? Gyvenimo prasmė. Pradėsiu nuo to, kad nepriklausomai nuo mūsų noro esame gyvi žmonės. Svarbiausia būti harmonijoje su pačiu savimi bei aplinka. Man patinka paprasti dalykai - pasivaikščiojimai, bendravimas, matyti saulę, klausytis paukščių čiulbėjimo. Kažkada galvojau, kad laimė kažkur labai toli, nepasiekiama, o iš tikrųjų ji šalia. Labai arti. Tu tai supratai? Taip, suvokiau, kad laimę galima lengvai pajausti, pamatyti. Manau, kad man tai pavyko. Laimė ir gyvenimo prasmė - tai mėgautis pačiais paprasčiausiais dalykais, kuriuos galima pastebėti visur. Tai būti, kaip jau minėjau, harmonijoje su savimi.